Labas vakaras, BCF LKL krepšinio lyga vėl jūsų ekranuose. Šį kartą sveikinamės iš Alitaus. Būtent čia šiandien dar vienos LKL rungtynės ir aikštės šeimininkai Alitaus Sintek Dzūkija prieš Panevėžio Lietkabelį. Dvigubinama gynyba ir galiausiai klaida. Nebūdinga klaida Želko Šakyčių, šiaip labai gerai mato aikštę šis kruatas, o Čiaunsi Kolinsas greitajame krapšto kamulį varžovui. Dar vienas šansas alitiškiams ir Čiaunsi Kolinso 3 taškai ir štai taip, Ploječius visiškai laisvas iš krašto. Nepataiko iš toli Želko Šakyčius, nors šiaip nereikėtų jo palikti laisvo. Čia greitajame polime Adrianas Būvi ir Nenadu Čanokui to jau užtenka. Minutės tik pasirodės aikštėje pelno 2 taškus. Čia Kolinsas daug negalvodamas per Šakyčiaus iškeltą ranką. Ar nepavyksta išnaudoti ir antrojo šanso ir dabar jau Adrianas Būvi pasileidžia į greitą polimą ir nesuranda pasipriešinimo pelno 2 taškus kairė ranka. Krepšinio lygoje Vilniaus Rytas iškovo puikią pergalę prieš Pasvalio pieno žvaigždės 93-72, Emilio Džobi greitoje atakoje 2 plus 1 patenkinti. Alitaus ekipos gynėjų tandemas. Adrianas Būvi beje pirmosiose rungtynėse prieš Panevėžio Lietkabelį sužaidė vienas geriausių savo. Organizuoja pozicinę panevėžiečio ataką Želko Šakyčius. Vienas prieš vieną. Ir sutvarko Egidijų Dimšą Želko Šakyčius. Ir šiuo metu Lietuvos krepšinio lygoje panevėžiečiai turi 7 pergalės ir 5 pralaimėjimus. Čia graži ir Artūro Jomantovė. 2 iš 12, abu jos patraukė Čiaunsi Kolinsas, dar kartą Margeris Normantas ir 15 bandymų panevėžė. Dviženklė toškų zoną, tai antrasis toks žmogus Alitaus Dzūkijos gretose, o pirmasis yra Čiaunsi Kolinsas. Alitaus ekipos klaidas pavertė 7 taškais. Čia vėl ties klaidos riba rungtyniauja alitiškiai, tačiau Čiaunsi Kolinsas gavo. Trečiojo kėlinio pabaigoje turi puikią galimybę išsiveržti į priekį ir Gabrielius Maldūnas visiškai laisvas po krepšiu. Klaida. Ne, vis tik spėjo, Kolinskas išsimesti metimą spėjo ir tai sukuria šansą Lietkabelio atkovoti kamuolį. Pradžioje vėl išveda į priekį savo komandą, nuo trečiajame kėlinyje Lietkabelis laimėjo 18-13, čia Jomantas pelno 2 taškus, tačiau galiausiai grįžo prie įprastinių savo sezono rodiklių, o čia taškus pailiui pelnyti ir Panevėžio Lietkabeliui. Lekūnas visiškai laisvas, pataiko Tomas Lekūnas ir antrasis jo. Dabar būtent jis su kamuliu, čia norėjo pražangos, kokį metimą pataiko Tomas Lekūnas, skriedamas ir už atakų jis surinko 5 taškus, tačiau tai ir yra viskas iki šio momento, kadangi Čiaunsi Kolinsas laidos. Šakyčius Margeriui Normantu, šis Dimšai, šis atiduoda kamulį Maldūnui ir graži ataka komandinis Panevėžio ekipo žaidėjų darbą kelinė. Tomas Dimša vėl panaši ataka kaip ir prieš tai vykusi ir Tomas Dimša 3 taškai. Taškų persvara, tačiau tai buvo jau labai senai. Čiaunsi Kolinsas leidžia ištiksėti paskutiniams sekundėms ir finalinė šių rungtynių sirena skelbia panevėžiečio ekipos pergalės 63-54.